Kai man buvo 6, mane mama pirmą kartą išsiuntė į parduotuvę su rašteliu, ant kurio buvo parašyta pienas. Po kurio laiko ji manęs pasigėdo. Atėjus, rado mane sėdinčią prie parduotuvės ir stebinčią žmonės. Turbūt tuo metu ir supratau, kokie jie man yra įdomus, jie ir jų istorijos. Kiekvienas jas nešiojamės kasdien. Taip ir dabar. Nors ir turiu daug darbų, labai mėgstu juos stebėti ir įsivaizduoti, kas jų galvose. Turbūt ir aš be savo istorijų daugiau nieko ir neturiu. Turiu jų ir labai skaudžių. Visi jų turime. Tik turbūt kiekvienas jas išgyvename skirtingai. Man asmeniškai labai padeda šokiai. Nes šokdama jaučiuosi nuoširdžiausia prieš pačią save. Ir apskritai, man labai sunku reikšti savo emocijas žodžiais. O kartais noriu pasakyti tiek daug, bet ne visada išdrįstu. Tai lyg mano gyvenimo filosofija, kai man svarbiausia ne technika, o jausmai. Lover of mine, when I kissed you, I felt so dead, this tale to me. Well, I won't believe that I'm already here. Tell this tale to me. No, I won't believe that we're already here. Oh, love, you covered my skin with your ice as they found me. I kissed you, danced in your scent and fell in. Aš tikiu, jog niekas nevyksta veltui ir tas tikėjimas mane skatina judėti pirmyn.